Kaip nebejoti savo tikėjimu. Vieniems žmonėms geriausias laikas yra rytas, bet tokių nedaug. Kitiems vakaras. O kai kam, ko gero, niekada nebūna geriausio laiko. Jei turėčiau save priskirti kuriai nors kategorijai, tai ko gero esu rytinis žmogus. Dienai baigiantis imu lūžti, 9 valandą atsigulu į lovą, o 11 valandą aš jau miegu, nesvarbu, kur bebūčiau. Aš visą laiką toks buvau. Netgi tada, kai buvau studentas, buvau pagarsėjęs kaip tas, kuriam sunku išbūti iki vėlumos, kuris eina anksti miegoti, juk studentams nėra įprasta eiti miegoti anksti. Vieną kartą, kai man buvo 21, nuėjau į vakarėlį. Tame vakarėlyje sutikau merginą, kuri vėliau tapo mano žmona. Mes pradėjom kalbėtis, paskui ėmėme šokti. Atėjo 11 valanda, o aš visiškai nesijaučiau pavargęs. Atėjo 1 valanda, bet aš vis tiek nesijaučiau pavargęs. 3 valanda, 5, 7, mes vis dar šokome, tada nusprendėme pažaisti tenisą. Vėliau nuėjome prie upės, o aš, nors buvau be miego, visiškai nesijaučiau pavargęs. Visi mano draugai iš karto nusprendė, kad aš ją vesiu. Jie žinojo, kad jeigu aš taip vėlai nemiegu, vadinasi, atsitiko kažkas ypatingo. Ir jie buvo teisūs. Mano gyvenimas jau niekada nebebuvo toks pat. Prasidėjo naujas gyvenimas. Paulius rašė krikščionims Korinte. Kas yra Kristuje, tas yra naujas kūrinys. Jie jau nebėra tokie patys. Kas buvo sena, praėjo. Štai atsirado nauja. Santykiai yra jaudinantis dalykas. O mūsų santykis su Dievu yra labiausiai jaudinantis iš visų santykių. Paulius sako, kas yra Kristuje? Ką reiškia būti Kristuje? Būti krikščioniu. Kas yra krikščionis? Kartais terminas krikščionis naudojamas apibūdinti mielą žmogų. Sakoma, jis tikras krikščionis. Bet akivaizdu, jog tai nėra tikroji žodžio krikščionis reikšmė. Nes jei žodis krikščionis reikštų tik mielą žmogų, tai žinoma, visi mes čia būtume krikščionys. Kai kas gal pasakytų, kad yra netikintis. Galbūt tas žmogus ir labai mielas, bet tai dar nepadaro jo krikščioniu. Buvimas mielų žmogumi nepadaro tavęs krikščioniu. Kartais žmonės sako, gimiau krikščioniškoje šalyje, argi tai nepadaro manęs krikščioniu. Bet tai, jog gimiai krikščioniškoje šalyje, tavęs dar nepadaro krikščioniu, kaip ir, tarkim, gimimas McDonald'e nepadaro tavęs hamburgeriu. Tai nėra vienas iš kito išplaukiantys dalykai. Dar kiti sako, aš tikiu į Dievą. Argi tai nepadaro manęs krikščioniu? Bet tikėti į Dievą nepakanka. Jokūbas savo laiške rašo, net ir velnias tiki Dievą, bet jo tai nepadaro krikščioniu. Krikščionis yra palankus Kristui. Tas, kuris seka Jėzų Kristų, turi santykį su Dievu per Jėzų Kristų. Kaip tai atsitinka? Labai įvairiai. Man viskas įvyko labai greitai. 1974 metų vasario 16 dieną. Iki tol aš nebuvau krikščionimi. Greičiau atvirkščiai buvau antikrikščioniu. Ta dieną tapau krikščioniu. Kiti sako, kad visą laiką buvo krikščionimis ir neprisimena, kada jais nebūtų buvę, kada nebūtų jautę ryšio su Dievu per Kristų. Labai tikiuosi, kad mano vaikai galės pasakyti, jog jų santykis su Dievu niekada nebuvo nutrūkęs. Dar kitiems tai vyko palaipsniui. Jie negali pasakyti, kada tiksliai tai vyko, bet žino, jog dabar yra krikščionys. Rašytojas Liujisas naudoja pavyzdį apie važiavimą traukiniu iš Paryžiaus į Berlyną.
Vieni važiuoja dieną ir tiksliai žino, kada pervažiavo sieną. Kiti važiuoja naktį ir atsibunda jau Berlyne. Svarbu tai, kad jie žino, jog jau yra Berlyne. Netaip svarbu apčiuopti momentą, svarbiau, kad dabar žinai, jog esi krikščionis. Šventas Jonas rašė, visiems, kurie jį priėmė Jėzų Kristų, jis davė galią tapti Dievo vaikais, tiems, kurie tiki jo vardą. Tuo momentu, kai žmogus priima Jėzų, pasak Jono, jis tampa Dievo vaiku. Biblija ieško palyginimo, išreiškiančio patį intimiausią santykį. Kartais ji naudoja tėvo ir vaiko santykio palyginimą. Kartais žmonos ir vyro santykio palyginimą. Svarbiausia žinoti, jog santykis yra. Alfa kurso pabaigoje mes duodame užpildyti anketą ir joje yra toks klausimas. Ar Alfa kurso pradžioje laikei save krikščionimi? Esu labai dėkingas, kad žmonės pildo tas anketas nuoširdžiai. Štai keletas atsakymų po vieno kurso. Vienas žmogus į klausimą, ar Alfa kurso pradžioje laikei save krikščionimi, atsakė, taip, bet tada dar neturėjau tikro santykio su Dievu. Antras, lyg ir taip. Trečias, kabutėse. Dar vienas, nesu tikras. Dar kitas, teoriškai. Ir dar taip, nors žvelgiant atgal, ko gero ne. Tarkime, jeigu nueitumėte pas mano žmoną Pipą ir paklaustumėte, Pipa, ar tu esi ištekėjusi? O jie atsakytų, taip, bet neturiu jokio tikro santykio, arba lyg ir, arba kabutėse, arba nesu tikra, ar teoriškai, arba taip, nors žvelgiant atgal, ko gero ne. Dievas nori, kad mes būtume tikri dėl savo santykio su juo. Kaip įmanoma būti užtikrintam, jog turi santykį su Dievu. Mūsų pasitikėjimas remiasi trimis labai svarbiais dalykais, susijusiais su kiekvienu švenčiausios trejybės asmeniu. Taigi pirma, mūsų tikėjimas remiasi Dievo žodžiu. Mūsų pasitikėjimas remiasi faktais, ne tik jausmais. Jei manęs paklaustumėte, iš kur aš žinau, kad esu vedęs, vienas iš atsakymų galėtų būti mūsų sutuoktuvių pažymėjimas, kuriame yra parašyta, jog mes susituokėme 1978 metų sausio 8. Tai yra dokumentas, kurį galėčiau parodyti. Ir panašiai, jei jūs manęs paklaustumėte, iš kur aš žinau, kad esu krikščionis, aš parodyčiau šią knygą, šį dokumentą. Dievo žodis mums suteikia šitą žinojimą. Mūsų nuotaikos kinta. Jos priklauso nuo oro, nuo to, ką valgėm ar gėrėm, nuo praeitos nakties. Jos gali pakilti ar nusmukti. Prisimenate, aš pasakojau, kad esu skvošo klubo narys. Ir vaikštau žaisti skvošą. Kartais nueinu gimnastikos salę. Sykį nuėjęs pamačiau skelbimą. Didžiausias išbandymas. Perskaičiau jį, ten buvo parašyta, kad tam, jog jam pasiruoštum, reikia treniruoti 6 savaitės. Deja, to 6 savaitės jau buvo praėjusios, o didžiausias išbandymas jau buvo prasidėjęs. Taigi paklausiau trenerio, ką turiu daryti. Ir jis paaiškino. Jūs galite pasirinkti vieną iš 4 lygmenų. Super ataka, karšta kova, geras žaidimas arba geriau lėčiau, bet saugiau.
Jis pridūrė, rekomenduoju jums geriau lėčiau, bet saugiau. Aš sakau, ne, aš dalyvausiu superatakoje. Taigi, ką turiu daryti, jis atsakė, 5 kilometrus jūs turėsite minti dviratį, paskui padaryti 100 atsispaudimų, 100 pritūpimų, vėliau 10 pratimų, iš kurių kiekvienas išsunks tam tikrus raumenis jūsų kūne ir visą tai turėsite padaryti per 45 minutės. Gerai, aš tai padarysiu. Atsisėdavau ant dviračio įveikęs tuos 5 kilometrus, jau buvau permirkęs prakaitų, man trūko oro, o aplinkui susirinkusi minė žiūrėjau, kas čia vyksta. Buvau pasiryžęs nepasiduoti viską atlikti iki galo. Nesivaizduoju, kaip man pavyko viską užbaigti. Manau, tik dėka išdidumo, juk tik jo dėka viskas vyksta. Man baigus jie pasakė, puiku, jūs ištvėrėte didžiausią išbandymą. Štai marškinėliai su užrašu. Aš ištvėriau didžiausią išbandymą. Nemokamas gėrimas ir 5 svarai. Aš buvau toks patenkintas savimi. Aš taip didžiavausi. Grįžau į šeimą ir sakau, klausykit, aš atlaikiau didžiausią išbandymą super atakos lygmenyje. Ta vakarą buvau kaip ant sparnų. Kitą rytą jaučiausi puikiai. Visiems pasakiau, žiūrėkit, man viskas gerai, aš ištvėriau. Antros dienos rytą nebegaliu pakilti iš lovos. Visi mano kūno raumenys buvo sustingę, lyg sušalę. Nusprendžiau, kad niekam neparodysiu, koks buvau kvailys. Taigi atėjau į darbą, tarsi nieko nebūtų įvykę, su didelė šypsena veide. Tačiau pats pirmas mane pamatęs kolega susirūpinęs paklausė, vaje, kas tau atsitiko? Po didžiulio pakilimo klaikus nuosmukis. Ne kartą taip yra buvę mano gyvenime. Viskas gerai klojasi, jautiesi puikiai, bet kažkas atsitinka ir jau esi prislėgtas. Įsivaizduokite, jei tuo mes remtume savo tikėjimą. Tarkime, vieną dieną jūsų paklaustų, ar tu krikščionis? Atsakytume, o taip, aš krikščionis. Tačiau kitą dieną į tą patį klausimą jau atsakytumėte, ką jūs, jaučiuosi klaikiai, šiandien aš ne krikščionis. Bet taip nėra, mūsų tikėjimas nesiremia jausmais, jis remiasi faktais, remiasi Dievo žodžiu. Pavyzdžiui, atsiverskite Apreiškimo knygos 3 skyrių 20 eilutę. Čia yra vienas iš daugybės palyginimų, kuriuos pateikia Naujasis testamentas. Jis nusako, kaip mes įeiname į santykį su Dievu. Čia vaizduojamas Jėzus, stovintis prie bažnyčios durų. Bažnyčia susideda iš asmenų, bažnyčia tai mes. Įsivaizduok, kad tavo gyvenimas yra tas pastatas. Jėzus sako, štai aš stoviu prie durų, prie tavo namo, prie tavo gyvenimo durų ir beldžiuosi. Jei kas išgirs mano balsą ir atvers duris, aš pas jį užeisiu ir vakarieniausiu su juo, o jis su manimi. Menininkas Holmanas Huntas nutapė paveikslą, kuris puikiai tai iliustruoja. Paveikslas vadinasi Pasaulio šviesa. Iš viso jis nutapė 3 kopijas. Viena kabo Keblo koledže Oksforde, antra Mančesterio meno galerijoje, o trečia pati žymiausia Švento Pauliaus katedroje Romoje. Neseniai jis buvo eksponuojamas parodoje Regėti išganymą nacionalinėje galerijoje. Šis paveikslas iliustruoja būtent tą eilutę. Matome Jėzų, pasaulio šviesą, beldžiantį į namo duris. Tos durys, apaugusios vijokliais ir piktžolėmis, simbolizuoja, kad tas žmogus dar nepatyrė santykio su Kristumi. Bet Jėzus trokšta įeiti. Ir kaip sako eilutė, jei kas nors išgirs jo balsą ir atidarys duris, jis įeis ir valgys su juo. Artimuosiuose rytuose valgymas dar ir dabar yra draugystės ženklas. Kažkas menininkui pasakė, koks nuostabus paveikslas, bet manau, jūs padarėte vieną klaidą. Trūksta durų rankenos. Holmanas Huntas atsakė, tai ne klaida, rankena yra, bet tik iš vidaus.
And Holman Hunt said, no, that wasn't a mistake. There is a handle, but the handle Jėzus nesiveržia į mūsų gyvenimą jėga. Mes turime atverti duris. Jis pažadėjo, kad jei mes atversime duris, jis įeis. Šis pažadas randamas Dievo žodyje. Galite būti tikri, jog jei iš tiesų atversite duris, jis ateis. Pavyzdžiui, jei praėjusią savaitę meldėtės tą maldą, kviesdami Kristų būti jūsų gyvenimo dalimi, jis atėjo. Nesvarbu, ar tai jautėte ar ne. Kitas Naujojo testamento pažadas. Jėzus sako, aš visada esu su jumis. Nuo to laiko, kai jūs jį pakvietėte, jis visą laiką yra su jumis. Jūs nebūtinai turite visą laiką su juo kalbėtis. Panašiai kaip ir su kitu asmeniu. Gali su juo nesikalbėti, bet žinai, kad jis yra šalia, jauti jo buvimą. Dar vienas pažadas. Aš duosiu jums amžinai gyvenimą. Prieš 2 savaitės kalbėjome apie prisikėlimo įrodymus. Jėzaus prisikėlimas iš numirusių nulėmė daugelį dalykų. Pirma, jis užtikrina mus dėl praeities. Gali nebejoti, kad tau atleista, jei tu priėmei Kristų. Kryžiaus auka buvo veiksminga. Mes tai žinome, nes Jėzus prisikėlė iš numirusių. Vienas vyskupas kartą pasakė, prisikėlimas nebuvo tik paprastas laimėjimas, tai pati didžiausia pergalė. Bishop Leslie Newbegin once pointed out that the resurrection was not the reversal of a defeat. Rather, it was the manifestation. Tai, ką Jėzus padarė ant kryžiaus, buvo veiksminga. Atleidimas tapo įmanomas. Antra, prisikėlimas mus patikina dėl dabarties. Jis parodo, kad Jėzus iš tiesų yra gyvas, kad jis tikrai prisikėlė iš numirusių. Tu gali jį pažinti ir patirti jo jėgą. Ir trečia, jis užtikrina mūsų ateitį. Jei Jėzus buvo palaidotas ir vėl prisikėlė, tai reiškia, kad kiekvienas, kuris jį tiki, vieną dieną prisikels taip, kaip Jėzus. Šis gyvenimas nėra viso ko pabaiga. Anapus kapo yra gyvenimas. Istorija nėra bereikšmė ar cikliška. Ji juda link šlovingos kulminacijos, Jėzaus Kristaus sugrįžimo. Jis grįž, kad atkurtų naują dangų ir naują žemę. Vieną dieną visi, kurie tikėjo juo, bus su juo amžinai. Ten nebebus nusikaltimų, nebebus skausmo, kentėjimų, atsiskyrimo nuo tų, kuriuos mylime, nebebus nuodėmės ir pagundų. Ten, kur santykis bus išbaigtas, kai mes regėsime Jėzų veidų į veidą. Mums bus duoti šlovingi prisikėlimo kūnai ir mes būsime perkeisti į Kristaus panašumą. Dangaus bus nuolatinio džiaugsmo ir gerėjimosi vieta ir tai tęsis amžinai. Kai kas iš jūsų gali pasakyti, skamba nuobodžiai. Bet Paulius sako, ko akis neregėjo, ko ausis negirdėjo, kas žmogui galva netėjo. Tai paruošė Dievas tiems, kurie jį myli. Liuisas savo knygos Narnijos kronikos pabaigoje naudoja analogiją, koks bus dangus. Šį gyvenimą jis lygina su mokslo metais, o dangų su atostogomis. Apie dangų jis sako štai ką. Mokslo metai baigėsi. Prasidėjo atostogos, baigėsi sapnas, išaušo rytas. Gyvenimas pasaulyje buvo tik viršelis ir pavadinimas. Pagaliau dabar prasideda pirmasis didžiosios istorijos skyrius, istorijos, kurios niekas niekada žemėje nėra skaitęs ir kuri tęsis amžinai. Kiekvienas jos skyrius yra nuostabesnis už ankstesnįjį.
Dievas savo žodyje žada tai kiekvienam, kas juo pasitikės. Turėtume žvelgti į faktus ir nesusikoncentruoti į savo jausmus. Duosiu mažą palyginimą. Tai tartum 3 žmogeliukai lipantys į statų šlaitą. Pirmasis – faktai, paskui eina tikėjimas ir juo seka jausmai. Tikėjimas turi žiūrėti į priekyje einančius faktus. Jeigu tikėjimas remsis faktais, jie lips tuo šlaitu toliau. Jei tikėjimas ims gręžiotis ir žvalgytis į jausmus, tada jis gali susvyruoti ar net nukristi. Jei tikėjimas žvelgs į faktus, jausmai seks paskui. Svarbiausia žinoti, kad mūsų tikėjimas remiasi faktais. Dievo žodžiu, kurio dėka žinome, jog mūsų santykis su Dievu tęsis amžinybėje. Antra, mūsų tikėjimas remiasi tuo, ką Jėzus padarė. Tai yra tai, kas padaryta, o ne tai, kas daroma. Kalba eina apie tai, ką Jėzus jau padarė dėl mūsų. Jeigu jūs vėl manęs paklaustumėte, iš kur aš žinau, kad esu vedęs, galėčiau atsakyti dar ir taip. Žinau apie tai, nes tai vyko čia šioje bažnyčioje 1978 metų sausio 7. Kitaip sakant, tai buvo istorinis įvykis. Ir jeigu kas nors jūsų paklaustų, iš kur žinai, kad esi krikščionis, galima būtų atsakyti dėl istorinio įvykio, dėl Jėzaus Kristaus mirties ir prisikėlimo. Tai yra tikra. Dievas tave myli. Jis nori užmegzti su tavimi santykį. God loves you.